priemonė vaikams aiškinti tikėjimo tiesas. Jeigu reikia, pavyzdžiui, medį, tai medis kaip žmogus turi tuos pačius etapus. Žydėjimą, brandą, tuomet nukinami vaisiai ir medis kaip žmogus kreipiasi kur. Įdomu, pas kūrėją. Yra vienas iš piešinių, kur ant nulūžusios šakos kupirojo paukštis povas, dar jis skleidžia. Jeigu žmogus gyvena be tikėjimo, jis kaip ta sausa šaka nulūžo ir jis nebevertas. Jis neduoda nei žiedų, nei vaisių, tiesiog nebevertas susitikti su kūrėju. Užėjus į bet kurią sinagogą, bet kuriam pasaulio krašte, jūs pamatysit ką pagrindinėje salėje. Ar rankodešą. Krikščionis sakytų altorių, bet žydai to žodžio nevartoja. Tai yra rankodešas, kuriame laikoma Tora arba Mozės įstatymų knyga penkiaknygė. Ar rankodešas yra anksčiau ir dabar? Krašto pas mum dainos. Tai jo visos tarmiškai dainuojas, nu kas galūnės tos, va kaip dabar aš kalbu. Norite sakrėti, stovi malūnas prikėlė. Ai, stovi malūnas, gerai. Dainuosim.